Rytas, laba diena, labas vakaras, nauja diena, nauja pradžia, penktadienis, saulutė šviečia, šilta šiandien gerą laukė, herutė va nerimsta, dėmesio nori belekiek, labas rytas, nesimatėm nuo pirmadienio, ne? Nu vakar matėmės, bet kažkaip mažai buvom kartu, ne, dabar labas. Gerai, herutė, gerai. Tai va, dienos planas yra išlyginti žvyro krūvą. Bet neįsivaizduoju, kur kastuvas tėvų padėtas, kažkurioje vietoje turėtų būti bent jau. Tačkį radom, gerai. Mamai vež žemį šiandien. Todėl reikės, kad čia fūra pravažiuotų. Nu, manas, ne fūra. Pravažiuotų ir ten išpiltų į žemestas. Todėl reikia man čia visą šitą žvyro. Reikia man čia šitą žvyro krūvą visą išlyginti. Ir visai, man darbai tada bus taip kaip ir baigti. Todėl turime ką veikti ties tais dalykais. Aš jai pats kėlęs, atvarkė, gerai jaučiamės. Pradėjom, tą dieną būnam laimingi. Užsidegė. Iškart gražiau atrodo, kai išlyginau. Tai va, padariau šiam tą kelią, kad nesėstų mašiną. Visą ten žiūrėjau, taip prieš neišlyginau, biškį dar užpiliau čia ant kačias aikštelės. Ir dabar, kad užėjo žemė mašiną, čia nevažiuos pradas vartus, o čia važiuos. Ir va čia išpilsas žemės. Čia tada mama darys ten gėlyną, žodžiu, ten fontaną narės, kažką ten, žodžiu, nežinau. Plūtė taip aukštai, ta prasme, taip šilta, gera, paukščių kačių, baginai, taip vasara. Atrodo, va dabar avary dar įsimaudyti ir... Atvarėm į omnyvą. Pačiimti siuntą. Bet tą pačią dažinimo tarą priduosime, paimsime sesiją į dėkliuką, tada paimsime dar kažką pavalgyti, sesiją parašyti samariną, kažkas panašaus, tada visus dalykus padarysime ir tada vėl grįšime namo, o po to matysime, galbūt padarysime kažką tai su jas 9 viršus 8, nes manyčiau reikės slow motion kažką padaryti, nes oras labai pats tas slow motion. Na va, toks dėklas, didelis dabar telefonas, aišku, atrodo, bet nieko, svarbu dabar apsauga, nes žinote, tiesiog. Saugai yra sabiausia. Dabar darbuo Maksimui, nuspirkom balioną. Kam balionai? Slow motion video, S9 ir S8. Tikrinsim, kurios slow motionas geresnis. Ir tada varysim dar super slow motion su S9. Todėl taip pabus bišiuką kažkas kitokio šiame kanale, todėl... Taip, kranas labai negražus, nežiūrėkit, bet pilnėja. Taigi, S9 dabar čia, mus filmuoja, tai yra labai gerai, ta prasme. Tiesiog to bola, žinoma, sesija serga, tai reikia labai staigi viską daryti, tai turime čia šitą vietą. 3 balionus, nuo mažiausiai iki didžiausio. Dabar bandysime, žinoma, su vienu ir su kitu telefonu filmuoti. Aišku, neturime stovo, nes jis liko barakė, todėl labai nešis reikės labai nejudinti rankas mano sesijai. Ir bandysime dabar padaryti tas visus bandymus. Taigi, jungiu dabar, žinoma, pas save tą slow motion režimą, kurį turiu. Tam ne, čia priekinė kamera, laba diena. Tada šiame padarysime irgi, kiek čia 240, kiek čia yra tas minimalus. Ir tada bandysime čia daryti 960 pps, taigi pradėkime. Gerai, dabar žiūrim. Kaip sulėtinti atrodo, o čia paleidžiam, gerai, na ką, žiūrim reakcijas dabar mūsų. Čia kaip super slow show. Nu ką, žiūrėk, gerai. Ouuu, gražiai nesės, ne? Tai va. Labai gražiai atrodo, tai įsivaizduokite, kai bus 960 pps, čia dar kartą paleidžiam. Žiūrėk, dar kartą, 3, 2, 1. Afigeni, nu dabar pasižiūrime, kaip atrodo S8. Nu pas mane buvo kitoks kampas filmavimo, bet žiūrim, nu. Nu, tyš, irgi panašiai, dar kartą, tai va, žiūrime dar antrą kartą, tarsime, irgi labai panašiai, taip, žinoma, S9, žinoma, kokybė yra biškai geresnė, bet ties su paprastu slėtintu vaizdu yra labai panašus. Tai va, kai matote, yra kvadratėlis, jinai paspaus filmuoti, ir tada, kai tik tai jame atsiras judėjimas, jis aktyvuosis ir turėtų nufilmuoti mums slow motion, todėl bandysime iš pirmo kartą viską pagauti, bet aišku, galbūt nepavyks, bet niekada negali žinoti, todėl round 2. Pavadėjau? Pirmas žinoma dalykas nesigavo, dėl to, kad nesuprato, kas vyksta, bet davai, spaudė dabar. Laukia judesiai jau? Nu, pagavo? Nu, žiūrim. Tikrinam. Gražu, kaip ir sakiau, viskas yra visai neblogai, ta prasme, S9 lieka S9, tikrai reikia dabar aškis rinkti sašiuklės, bet už 960 tikrai vaizdai gražus. Aišku, jūs, manau, visi jau esate matyti tos vaizdus, bet pas mane kanalė tai yra pirmą kartą, kad pertitume tokią kokybę ir tiek FPS'ų, tai
vis kažkas naujo ir vis kažkas geresnė. Taigi, ką dabar dar galime sugalvoti su slow motion, tai nežinau, pagalvosime ir galbūt kažką padarysime. Tai va, buvo taip. Atvežėm žemę, špylėm, aišku, čia vos įsisuka, nu čia taip neišsukė, įvažiavo ten atgal, į priekį pas kaimynėlį padangą pradūrė, tada atgal padėjo ir išpylė. Kaimynėlė irgi visą ten žemę sumindė, belė kaip taip išorė, tai paėmė visą žvyrą, aš ten jiems supylė, aiškis buvo, namė viskas namelis, įsidariau gražiai, paklausiau, atsiprašiau, žinoma, ten jiems vėl žvyrą pilną privežiau, išlyginom, vėl tvarkoj pasigražu, pas mane betvarkė belė kokia, nežinau ką daryt. Reikia imčių į kastuvą ir greblį ir lygint. Nes taip man čia viskas suknysa, siemam greblį, einam lygint dabar. Aišku, žiauru, bet va čia va, vis nors šiek tiek tvarkingiau, nu bent vis net tai. Matosi, kad aišku čia grebiuota, bet nu tiesiog, nelygiai, belia kaip, bet ant greičio, manau, visai tvarkoj. Žinoma, čia dabar reikės biškį žvyrą atsivežti iš tenai iš tų krūvų ir tada bus viskas tvarkoj. Kokosai ir ananasai. Žiūrėsime, kas čia per daiktas, ar skanus, ar ne. O čia, jėdėjai serbijantai. Vienos upės buvom, dabar atsidūrėjom prie tos pačios upės, kad kitoje vietoje. Čia vadinasi aukšti kalnai Ukmergės. Tai išme, čia aš niekada nebuvau, esu pirmą kartą gyvenime. Čia kažkokia tai dobė. Planų kaip ir daugiau nėra, ten sutiečiu, žiūrėjus nusipirkam visalių pasatui, bet tik rytoj bus, nežinau, šiandien dar vadysime pasėti į garažą ar ne, bet tikriausiai ne. O šiaip, metas atsisveikinti. Ate. Jau suspraginėjo, nes jenai kalbėjom, tai yra praeitą savaitę, kad va kada susproks. Dabar per kamerą pašvečiau ir žiūrėjau. Jau yra. Tarsme, šiandien, kas čia, ai her. Šiandien, žvaigždžių tiek daug nėra kaip vakar, bet jis tiek gražu, viskas visai normaliai. Tai va dar buvo maksimai, nupirkam tevam batoną, nupirkam duonos kaip prašė. Tai buvo nebloga diena, man asmeniškai tikrai patiko. Padirbėjome, žinoma, namė visai neblogai. Tad taip spaudėdamas smagiai laiką pavaikščiamus ir viską. Ačiū, kad žiūrėjote šios dienos epizodą, susitiksime rytoj su kitus, taigi tais nuotykiais, prenumeruokit, siekit savo svajonių, niekada nepasiduokite, atsiprašau, kad kamera taip juda, daug kas sakot, kad nusipirkš stabilizatorių, bet tai šiaip daug kainuoja gerą pirkant, tai kažkaip net tikrai nelabai, manau, leisiu pinigus, nors galbūt netyčia. Dar kartą ačiū jums, šiam kaip ir tiek, rytoj nežinau, ką veiksime, tikriausiai važiuosime į kaimą dirbti, todėl nežinau, ką pertiksiu, matysime, bet tai bus rytoj, o šiaip, bye bye. Yeah, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Taigi, dar vieną dieną praėjo. Kažkaip tingisi jau editinti, bet reikia. O šiaip, bye bye, draugai.